Artimiausiomis paromis retkarčiais palynos, kitą savaitę trumpalaikiai lietus dažnės. Naktį bus mažai debesuota, nelis, vėjas pietvakarių vakarų 4-9 metrų per sekundę. Numatoma 8-13, pajūryje iki 16 laipsnių šilumos. Rytoj dieną bus nepastoviai debesuota, pajūryje skaisčiai švies saulė. Ryčiau rasis debesų, o Aukštaitijoje ir trumpalaikių kritulių. Vėjas vakarų, šiaurės vakarų 6-11 metrų per sekundę. Oro temperatūra nuo 20 iki 25 laipsnių. Sekmadienį vietomis trumpai palynos, įdienojus vėl 20-25, panašūs orai vyraus ir pirmadienį. Antradienį, trečiadienį trumpalaikiai lietus visoje šalyje.